Labą vakarą, laidos žiūrovai. Jūs žiūrite laidą Literatūra ir aš. Sveikinuosi aš, šios laidos vedėjas, Naglis Makštutis. Šiandieną kalbėsime apie Vinco Mykolaičio Putino parašytą romaną Altorių šešėlį, kurį turime štai čia. Bet romaną pristatysime po trumpos reklaminės pauzės. Cigaretės, feel the smoke. Norite gero dūmo? Rinkitės cigaretės, feel the smoke. Bliat, kas? Kas? Kurva čia? Jūs, bliat, suprantat, kad čia yra Marius Ivaškevičiaus Madagaskaras, o ne... Jūs, bliat, suprantat, kad čia skirtingos knygos, jūs kūro debilai, na. Aš, bliat, čia sėdžiu, bliat, jūgi gyvai laidai, na. Jūs, kurva... Kas, kurva, atsiprašai, na. Bliat, ką man dabar sakyti jam? Ką? Krūs debilai, na, kas jums yra? Kada pradedam, na? Gerai. Skurva daunai, na, kas jums purva yra, blė? Kiek liko? Sveiki sugrįžę. Atsiprašome, bet studijoje Altorių šešėlį knygos neturime. Mano kolegos man pakišo Mariaus Ivaškevičiaus Madagaskaro egzempliorių. Tačiau mes apie Madagaskarą šiandien nebe kalbėsime. O kalbėsime apie Altorių šešėlį. Televizijos magijos dėka Altorių šešėlį viršelį galite matyti štai čia. Taigi, romanas Altorių šešėlį remiasi labai giliomis temomis. Romane yra aprašomas jauno kunigo Antano Grašos atleiskite man apie Vinco Mykolaičio Putino romaną Altorių šešėlį pakalbėsime po trumpos reklaminės pauzės. Juk jau pavasaris. Juk jau pavasaris. Mane troškina. Aš atsigersiu apelsinų sulčių. Drink me. Drink me. Geriausios apelsinų sultis visoje apygardoje. Nahui, blėt. Vardą sumaišiau. Kurva. Antanas. Garšva, blečia, net ta kurva knyga, tu debilė, nahui. Eik tu, nahui. Jugi kurva Liudas Vasaris. Eik tu, nahui, debilas, kurva, ko jūs, blet, neparodėt man, nahui. Blet, stovi, kurva, įsižioja, debilai, nahui. Kurva, knyga pakižot man, dėl to ir supisot viską, kurva. Blet, mikčiot pradėjau, eik tu, nahui. Kurva, blėt. Kada ta kurva reklama baigės, nahui? Galit man kurva parodyt, nahui? Kurva tylyje, debilai, nahui?
Kūro, kai... Blėt, aš tau kaip įsiu į galvą, na, kai... Tu man jau antrą kartą. Kurva, blėt. Aik tu, na, kai... Kurva, aš... Blėt, kas čia per laida, kurva? Kurva, tai tas blogai, tai... Kurva. Sveiki sugrįžę.